Jonas Jakštaitis Šapelis. Mažas oboliukas. Ant obels kabojo mažas oboliukas. Iš toli atrodė tartum kamuoliukas. Skruostą jo paraudę, snaigėm papuošti. Net ir pasistiebęs pasiekt negali. Vėjas vis galvojo, ar nelaikas skinti ir tuo oboliukų šaltį pavaišinti. Jis galėtų naktį pasislėpęs graužti, kvapnaus oboliuko žiemą paskanauti. Obelis lingavo, kartais net traškėjo, vėjas įsijautęs jo šakas genėjo. Oboliukui linksma, vėjas jį siubuoja, ant pusnies nukristi jis net negalvoja. Šaltis vėjų šaukia. Silpnas, oi esi, tavo blauzdos kystos vost papūst gali. Pasislėpk pastogiai ir ten pailsėk. Lauk, kol oboliukas nuo obels nuskries. Pažiūrėk, aš ledo žnyplėm jį suspausiu, tau jo nepaliksiu, vienas jį sugraušiu. Obolys pabalo, visas apledėjo, išdidžiai šaltį nuo šakos žiūrėjo. Šaltis suvaitojo, pyko ir trepsėjo, ir ranka numojas per laukus nuėjo. Vėjas sušnipždėjo, na ir pagirūnas, iš kur atsiranda šitokis galiūnas?